Sveiki, šiandien yra šeštadienis ir mes važiuojam į Panoramą žiūrėti kačiukų. Tai va ten gale viena dainininkė. Ir žodžiu, visą šeimą važiuojam žiūrėti kačiukų parodos. Ir gal pažiūrėsim, gal dar parduotuvėse ieškosim šito. Oi, atsargiai. Parduotuvėse pažiūrėsim, reikia kai ko man, kai ko kitiem šeimos nariam. Ir žiūrėsim, gal kažką rasim nusipirkti įdomus. Tai turbūt pasijungsiu kitą kartą iš tenai. Ateikit iš šono, vaikai. O pasižiūrėk, Koks fainas. kačiukas tavo. Parodos dalyviai šiandien šeštadienį po parodos 20 valandą Žiūrėk kaip liūtas. O čia kiek daug. Žodžiu, aš buvau jau keliose parduotuvėse žiūrėti savo kelnių ir aš nesuprantu šitas keistos mados, nes man dauguma kelnių yra arba labai plačios per klubus, arba trumpos, arba apskritai labai plačios. Žodžiu, einu ieškoti toliau, gal visgi jas rasiu. Paaiškėjo tikrosios meilės priežastis. Evita atsisėdo vežimėlį vietoj Aisčio. Tai va, dabar laukiam tėčio, kuris vis dar neranda striukės. Mums šiandien nelabai sėkminga diena, nes tėtis neranda striukės, aš nerandu kelnių. Nors ką šiandien radau porą variantų visai neblogų, reikės gal grįžti pasižiūrėti. Tai va, šiandien sulauksim tėčio. Ką? Manęs pasudėdė. Žodžiu, esu aš Arka Outlet'e, prasibėgau pasižiūrėti pro parduotuvės ir neradau visiškai nieko. Visą radau, bet aprangos iš parduotuviai kainos, tarkim, striukėms reikėjo striukės. Aš nežinau, kiek jinai kainavo prieš tai, bet iš parduotuvėje jinai kainavo 319 eurų. 319. Tai sako, kad žmonės blogai gyvena. Nes už tokią kainą perkančių žmonių yra labai daug, visi matuojasi, žiūrisi ir panašiai. Man tai atrodo kosmosas, jeigu mokėtų už striukę, bet okei. Tai va, keliauju aš ieškoti savo automobilio. Kelnių aš taip ir neradau. Parodė, ką atrinkoju atiduoti. Tai žodžiu, vis dar neišmečiau, bet gal kažkam tiks, gal tik man netiko. Iš Faberlico Long, koks jisai čia, nefokusuoju visiškai, Long Lashes tušas. Tada atiduodu Essence'o, tai tokį nematomą permatomą linerį, nes aš jo nepritaikiau. Inikos pudra, jinai turi blizgės, aš galvoju kažkurio grožio dėžutį, čia aišku nesufokusuos. Žodžiu, man jinai nepatinka, gal žmogus pritaikys. Tada aš Efemo atiduodu va tokius šešėlius. Aš irgi supratau, kad aš jų nenaudoju. Tai va, žodžiu, tokius šešėlius iš Efemo. Čia yra rudas, baltas ir gelsvas žalias. Tada inglotą šitą lūpdažį atiduodu irgi. Nes man jis šito neįmanoma pasitaisyti, spalva žiauriai graži, bet jis labai kietas. Tai žodžiu, jis irgi iškeliauja. Tada Silky Matte PS lūpdažis, čia kažkas skaitos ne lūpdažis, gal skystas lakas, irgi atiduodu. Labai spalva man netinka, nerandu, kurios pritaikyti per nelik ryški. Tada čia yra iš PS antikių pieštuko su vašku, man per tamsus. Iš Eivano lūpų kreidelį, tokia vat spalva. Turiu dar panašaus kito, tai vieną atiduodu. Iš Efemo tokie Vanilla Cream birų šešėlį, tokia ir matosi kokia spalva. Noriu atidarinėti, nes čia bus durkių kamuolys. Tada iš Essence'o 3D šešėliai, va tokie, va viena ruda spalva. Tuoj bandysiu vieną ranką atidaryti. Va, rudi, kaip čia geriau parodyti. Ruda spalva. Ir
ir balta. Nu, labiau tokia gal balintos kavos. Tai šitus atiduodu. Na, čia yra irgi birių pudra iš Efemo, tokia ruda. Ir šiek tiek pravėriau. Ir dangtelis sudužo. Man sudužo, tai aš jau išklijavau, atiduodu irgi gal panaudos. Man balta visgi labiau patinka. Tada yra Essenso 10 numerio kvepalai. YouTube'as ošia, kokie jie faini. Šitas būtent atspalvis, aš nežinau, kas čia faina. Aš naudoju 90, tai man tas labai patinka, o šitas tai kažkaip tai va tokie. Ir aš irgi užkabinau, labai kažkaip aš šiandien sėkmingai kabutės. Kaip čia jums spalvą parodyti. O tokie va. Na, žodžiu, 10 numeriukas. Ir dar vieni Efemo kvepalai, šešėliai, kurie yra sudužę ir suklijuoti. Ir man iš tikrųjų gaila pačiai jos išmesti. Šiaip dažo gražiai, tik tai, kad gal išvaizdos nėra. Tai va, tai štai tokia krūvelė atiduoda. Gal žmogus kaip ir panaudos. Ei, atvažiuok. Nerealiai gražiai. Gerai. Čiuku, čiuku, traukinukas važinėja, mykolų šalį.